jau ketvirtas džiazo ir klasikinės muzikos festivalis Music Park. Jis išskirtinis tuo, jog visi projektai atliekami tik šiame festivalyje. Marijampolėje skamba jau ketvirtas džiazo ir klasikinės muzikos festivalis Marijampolė Music Park. Ji dramos teatre simboliškai atidarė laikinoji savivaldybės vadovė Irena Lunskienė. Marijampoliečius pasveikino ir Klaipėdos miesto meras Vytautas Grubliauskas. Klaipėdos vadovo dalyvavimas festivalyje simbolinis. 2018 metais Marijampolė taps Lietuvos kultūros sostinė, tad šiame koncerte dabartinės kultūros sostinės vadovas ir žinomas džiazmenas pseudonimu Kongas trimito garsais perdavė kultūros sostinės žinę Marijampolei. Aš labai linkiu, kad tas titulas iš tiesų labai garbingas, labai atsakingas. Jis svarbiausiai būtų ta vertybė, kurią kiekvienas marijampolietis pajaustų, kad jis gyvena kultūros sostinėje. Tai yra ko gero daug svarbiau negu vien tik gražus tas ir labai simbolinis titulas. Tai labai galiu pasakyti, kad tai gražus, atsakingas, įdomus titulas, bet palūkėkite, iki metų pabaigos mes dar norime pabūti kultūros sostinėje. And I think to myself, miestas jūs nuostabu. Koncerte nuskambėjo neseniai Lietuvoje susikūrusio kamerinio orkestro Vento muzikalę ir unikalaus balso dainininko kontratenoro iš Latvijos Sergejaus Jėgerso bendras koncertas Orfėjo dainos. Atlikėjų, 7 valstybės, 6 koncertai, 5 premjeros, 3 bendri Lietuvos ir užsienio atlikėjų projektai. Tiek marijampoliečiams ir miesto svečiams parengė festivalis Music Park. Principas pas pagrindinis, tas, kuris ir buvo pernai, kad Marijampolė Music Park taptų išskirtiniu festivaliu ir skambėtų koncertinės programos tik šitam festivalį. Tad ir kalbėdamas atlikėjais ir kviesdama aš iš užsienio, būtent ir derinau ir norėjau, kad programa būtų Lietuvoje atliekama tik tai festivalyje Marijampolė Music Park. Rugpjūčio 31-ąją festivalio uždarymo koncertas, kuriame vėl bus parodytas dėmesys Lietuvos kultūros sostinei Klaipėdai ir jų menininkams. Klausytojai galės mėgautis unikaliu ir tik antrą kartą Lietuvoje demonstruojamu projektu Metų laikai. Jį pristatys Klaipėdos violončelių kvartetas ir Klaipėdos šokių teatras Padidabi Fish.